Kažkas sunku pasakyti, manau, viską matėt patys. Didžiąją dalim tokias rungtynės, manau, nulėmė rungtynių pradžia. Kalbėjom apie tai, kad su pirma, tu žaidžiant su Panevėžiu, tu turi būti fiziškas. Ir, sakykime, Panevėžys, manau, mus rungtynių pradžiai tikrai šito vietoj pranoko, kažkur išmušė, iš mūsų tų variantų polime, kažkur susikūrėm, prametėm iš pokrepšio ir sakau, manau, kad didžiąją dalim tą toną rungtynėm davė rungtynių pradžia, o po to bandėm keisti, sakykime, ir mažintą penketą, bet iš kur lyg atrodo ir užsikabindavom, bet vis gaudavom atgal ir labai prastos rungtynės iš mūsų pusės ir tik tais po tokių rungtynių noris atsiprašyti sirgalių, kurie atėjo ir mūsų palaikė šiandien. Per pirmą kėlinį padarėt net 7 klaidos. Iš kur tos klaidos, ar buvo aklas žaidimas pagal derinius, ar įtam paslėgė, ar nuovargis kai ką po pirmų rungtynių? Aš sakau vėlgi, tą patį pasakysiu, ką ir pradžiu sakiau, tai išmušė tas Panevėžio fiziškumas, kurį, manau, jie pakėlė visai kitą lygį, lyginant su pirmom rungtynėm. Manau, kažkur mes patys prie to neprisitaikėm, tai tas klaidas ir lėmė, tai tiek. O nuovargis turėjo įtakos tokiam pralaiminės komandų ir veterano? Ir... Žinot, tu čia kaip pralaši šit tokius stilium rungtynės, tai tu čia gali prisigalvoti aibę tų pasiteisinimų. Čia ar to žaidėjo nebuvo, ar tai nuovargis, bet sakau, niekam neįdomu, vyksta play-offai, visos komandos žaidžia kas 2 dienas, tas pats Panevėžys. Nu, aš net nebejoju, kad ir juos tas nuovargis turėjo slėgti po pirmų rungtynių ir lygiai taip pat ir jie tų problemų kažkaip didesnių, mažesnių turi, taip kad, sakau, čia ieškojimas, žinot, vienoj vietoj slėkų, taip kad čia, sakau, šitoj vietoj aš nenoriu nurašyti ant to pervargimo. Bet su Guščiu Vaitkum tikėtina būtų galbūt visai kitokios rungtynės? Nu vėlgi, ką aš galiu pakeisti? Nu, man aš gavau informaciją iš daktarų, kad jie nėra pasiruošę šiandien žaist, tai aš neįsiu, nu, neprikelsiu jų, tai jeigu yra tokia situacija, jeigu jie žaisti negali, vadinasi negali, tai turi pasitempti kiti, turi dadėti kiti, bet iš kitų irgi, kaip matom, ne visų pagalbos gali sulaukti. Milleris 6 taškus pelnė, kai jau rungtynių baigtis buvo aiškiais. Ar čia daugiau varžovų gynybos nuopilnas, ar tiesiog šiam prastas buvo rungtynės? Kažkiek tai, bet vėl, nu, aš galbūt buvo tų momentų, kai jisai prametė ir savo gerų metimų, ir rungtynių pradžioje, ir trečiam kėlinį, kur, sakykime, jisai Panevėžyje susimetė tuos metimus sezono metu irgi, tai jo stiprybė, tie vidutiniai metimai, ten, sakau, tikrai ne vieną gerą tą metimą sukūrė ir prametė, tai kažkiek taip, gal sakau, irgi tą fiziškumo lygį Panevėžys pakėlė ir Patrikui tas nebuvo patogu, bet kažkiek sakau, manau, kad jisai pats daugiau mažiau šiandien nesijautė savimi. Bet turbūt, aišku, rankų nenuleidžia dabar važiuoti, pavyzdžiui, kovo dėl pergalės. Žinot, tu žaidi 8 mėnesius ne tam, kad per savaitę laiko nuleist galvas ir tai atostogų. Tai faktas, kol tu nepralošiai serijos, kol sezonas neuždarytas, tu eini, žinom, turim rungtynę šeštadienį ir turim jas važiuoti ir daryti viską, kad laimėt. Ir gražinti seriją į Uteną. Tai. Gal jau aišku, ar Rokas Gustyžais? Tikrai negaliu atsakyti, dabar turi man daktarai duoti tą informaciją ir žiūrėsim. It was different game than first one. From the beginning we played with bigger intensity in defense and we solved some defensive problem from the first game and even first half even we didn't make our shots, but because of good defense we had advantage. And after that we start make some shot and okay, but nothing over, just 2-0. It's like in tennis, you must win 3 sets, it's 2-0, it doesn't mean nothing. Taigi trumpas trenerio komentaras apie rungtynes, išskyrė tai, kad pirmose rungtynėse buvo prasta gynyba, jie buvo padarytas išvadas ir nuo pat rungtynių pradžios Lietkabelis žaidė su geresnė gynyba, nors pirmoje rungtynių dalyje nesusimėtė kai kurių metimų, bet geros gynybos dėka Lietkabelis turėjo pranašumą, antroje rungtynių dalyje pakrito ir metimą ir
Lietkabelis iškovojo pergalę užtikrintą, tačiau treneris išskyrė, kad tai dar darbas nebaigtas, serija 2-0 ir serija dar nebaigta. It seems it was easy game for your team today. No, I don't agree. You know, it's always pressure before the game. You know, and the game it was playoff game. We play against, I said before, playoff against the most dangerous team that we can play. And I mean, okay, we won, but by 20, but not easy game for sure because we have feel pressure. We know against who we played. They are very dangerous. And okay, now it's 2-0, but like I said. We need one more, you know, it's not over. Taigi buvo užduotas klausimas, ar ši pergalė buvo lengva, su ko treneris nesutiko. Sakė, kad vis tiek yra įtampa prieš rungtynės rungtynių metu. Ir nepaisant skaičių švieslintėje, jo pergalė iškovota 20 taškų skirtumo. Tačiau treneris nenori teikti, kad tai buvo lengva pergalė. Ir dar kartą pasikartojo, kad čia 2-0 ir iki pilnai atlikto darbo trūksta dar vienos pergalės. Which things did you change in defense? It's, you know, it's some small details that I cannot. It's secrets. I mean, not secrets, you know, but it's, you know, people who watch, you know, it's like, let's say that we played better pick and roll defense. Some small details. Klausimas buvo apie ką konkrečiai pakeitė gynyboje, ką treneris nedaug žodžiavo, sakė tiesiog detalės ir tiesiog trumpai užbaigė, kad pagerinam gynybą 2-2. What happened to Gediminas Surelikas? Did he sprain the ankle? Honestly, he feels some pain in, how say, it's forgetting, muscle, calf. And the result give us possibility to don't risk and we'll see what's the situation. Klausimas buvo apie Gediminą Reliką, kas jam nutiko, ką treneris sakė, kad Gediminas pajuto kojos skausmus ir tiesiog buvo priimtas sprendimas, jeigu nerizikuoja.